Nu, sakyčiau, komandinė pergalė, perlaužėm rungtynės antroji rungtynių pusėje fiziškumu. Ir tikrai skiriame ne kažkam kitam, o fanams. Fanams tai yra svarbu. Svarbios rungtynės, todėl tikrai kiekvienam atėjusiam pagaliau vėl susirinko visa arena. Toksai jautėsi jau toksai netų tas vadinamas playoff mode. Įsijungę buvom, tai noris ir toliau eiti ir tas rungtynės rimtai ir ruoštis toliau playoffam. Tai gera pergalė, tik tai turint namų aikštelės pranašumą jau užsitikrinus tiek pirmam, tiek antram etape, norisi, kad namų rungtynėse nepradėtum taip, kaip šiandien pradėjom. Pradėjom labai minkštais, daug buvo tokių, pavadinkim, pigių taškų, kas leido jiems tikrai gerai pasijaust. Ir tokių naivių pagalbų nuo pagrindinių metikų, tai dėl to sunkiai atrodėm gynyboj. Bet po didžiosios pertraukos keli galbūt taktiniai pakeitimai ir fiziškumas labiausiai žaidėjų. Ir ta ir nulėmė. Treneri, kaip galėtumėt paaiškinti tą pradžią? Keiveris atrodė darė, ką norėjo, ar čia koncentracija, ar perdegimas? Manau, kad daug kas nuo mūsų gynybos rungtynėse priklausė, nes pirmoji rungtynių pusėje tikrai davėm, atidavėm tiesiog per daug. Ir mes jau buvom nudegę vienose rungtynėse su Vilkais, tai pradėję mes jau ir negrįžom. Šiandien pradėjom rungtynės tokia pačia istorija, sakau, namų pranašumą turim, norėtųsi jį tvirčiau valdyti. Treneri, kaip galėtumėt paaiškinti, jog beveik per visą sezoną komanda pirmose pusėse vis dar nesugeba tinkamai gintis prieš stipresnės komandas? Visada matom, dažniausiai matom 47, 50, šį kartą 55 taškus. Kažkur gal vienų kitų varžovų nuvertinimas, kažkur gal dėmesio stoka rungtynėm, kažkur gal mes dar neišaiškinę pilnai, nes žaidėjų, kai ta vyko, trys žaidėjai nauji atvyko, kažkur gal mes neišsiaiškinę pilnai kiekvienos situacijos, bet su paskutiniu papildymu, su Haimės papildymu mes kažkurioje konferencijoje pasakėm, kad mūsų tikslas tos visus naujus žaidėjus apžaisti iki play-offų. Ir mes tą toliau darom ir kiekvienose rungtynėse, manau, augam aiškindamėsi kiekvieną tą situaciją, kaip iš jos išeiti ir kaip tobulėti. Po pertraukas atrodėt kaip kita komanda, kiek karštą pokalbį turėjot ilgosios pertraukos metu ir apie ką jis buvo? Tie, žinot, karšti pokalbiai, tai man atrodo, čia biški senamadiškas reikalas. Tiesiog žaidėjai žino rungtynių svarbą, žino, kad mūsų fanai tikėjusi labai geros kovos šiandien rungtynėse ir jie buvo, mes jautėmės nepatogiai patys prieš save ir tiesiog per didžią pertrauką vyksta aiškinimas, kur galima kažką pakeisti, kur kažkiek prisitaikyti ir nebūt tokiem užsispyrusiems su savo planu A. Tai žaidėjai teisingai sureagavo į tuos, labai labai gerą fokusą įsinešė ir mes tuos padarėm didelius stopus antroji rungtynių pusėj ir perlaužėm rungtynės ir padėjo ir keli savalaikiai keitimai, turiu trenerių štabą irgi vėl duotis kažkokių kreditų ir, bet sakau, komandinė pergalė. Po pertraukos taip pat pavyko pristabdyti Keiverį, ką pakeitėt gindamėsi prieš jį. Žinot, ar tie play-offai, nenoriu kažkokių taktinių per konferencijas šnekėti, jeigu varžovai analizuoja, renkasi, negaliu tikrai per daug išsiplėsti, tiesiog pirmoji rungtynių pusėje mūsų taktika neveikia. Justinas Goromas buvo tikras karys, provokavo pražangą, sėmė kamulius, darė juodą tą tokį nematomą darbą. Ką galit pasakyti apie šito vyruko atsidavimą? Vienas iš, greičiausiai turbūt vienas iš šiandienos rungtynėm MVP žaidėjas, kuris nereikalauja kamuolį, žaidėjas, kuris niekada nekalbės apie polimę, kad jisai negauna tų palėtimų kamuolio, žaidėjas, kuris šves stopą ir atiduos visą savo sielą ir kūną gynyboj, kovoje dėl kamuolių. Kažkur varžovai gal jo negerbs, nubaus ir štolimais metimais ir tiesiog labai, labai, labai džiaugiamės šito pasirašymu ir Justinas mums duoda labai daug energijos.
Jaime atrodo vis geresnis su kiekvienomis rungtynėmis. Kiek esate nustebęs, kad jis taip greitai įsiliejo ir ką galit pasakyti apie jo visą progresą? Senai neatsimenu žaidėjo, kuris tiek turėtų daug klausimų per rungtynį, per treniruotės, prieš treniruotės, per treniruotės, po treniruočių. Tai labai mes dėl to ir tobulėjom, kad jisai to nebijo, jisai domisi, jisai nori komandai padėti, jisai nori dar būti geresnis, labai alkanas atvažiavo, motivuotas labai, kur bijojom, ar bus tokių sezonų metu motivuotų žaidėjų, tai labai, labai mums duoda daug šiuo metu jau polime ir sulik kiekvienom rungtynėm daro vis daugiau tų vadinamų namų darbų, kad pažintų lygą, kad pažintų žaidėjus ir kad dar duotų daugiau komandai, ypač gynyboje, ypač su teisingais, tais vadinamais kolais, ką ginamės. Tai galima sakyti, pataikė su šito pirkiniu. Bus matyt, žinot, mes jėmėm play-offam ir dar turim dvi rungtynės reguliaraus. Jį mes iškart, sakau, ruošiam ant play-offų ir norim tą jo formą matyti 10/10. Įmanoma optimaliai paruošti komandą tą visą naują darinį iki play-offų? Aš manau, įmanoma, svarbiausia čia stuksenant į stalą N kartų, kad sveiki visi būtų. Tai tas yra svarbiausia ir manau, kad daug dalykų išsiaiškinę esam, daug dalykų kiekvienos rungtynėse gaunam, dar kažkokių ekstra pamokų gaunam ir tai yra natūralus procesas komandos, aš manau, iki tų play-offų daugmaž būsim pasiruošę. Na ir Lukas šiandien tapo X-faktorium, šis sezonas jam tikrai labai sunkus, amerikietiški kalneliai ir tų nesėkmingų atkarpų tikrai yra buvę, ta sezono pradžia buvo sunki. Kiek ilgai jo tokio laukėt, koks jis buvo šiandien? Gal Lukas atsivertė tvarkaraštį komandos ir pamatė, kad jau play-offai artėjo, tai įsijungė tą mygtuką pagaliau, bet ne, Lukas kartais iki jo daina kamuolys, kartais ne, šiandien jis buvo paliktas per daug laisvas ir aišku, čia yra Lukas, jisai baus, kažkur gal, žinot, vienas rungtynės prastesnės antras, bet tai nereiškia, kad jis yra blogesnis žaidėjas nuo tų prastesnių rungtynių, jis tas pats Lukas ir tiek pat mums brangus ir svarbus. Ir tai pirmoji akistata su Kęstučio Kemzūras jau treniruojama Wolves ekipa. Kokius pokyčius pamatėte svarbiausius? Ne, Vilkai buvo ir taip tokia tikrai kita gynyboj komanda prie trenerio Kemzūros matosi ta gynyba dar aštresnė, nėra lengva jiems mes 100 taškų. Jeigu pasižiūrėsit atėjus Kęstui, kiek jie praleidžia, tai tikrai nebuvo šiandien lengva, tikrai nėra lengva priimta pirmą perdavimą ir panašiai, bet ir aišku, polime labiau gal turi tos taikinius, labiau turi tas tų žaidėjų vadinamas išnaudojimas, tų mismečių ieškojimas, daug patirties turintis treneris, daug tų svarbių rungtynių matės, jisai žino, kaip vesti komandą. Trenerį antram kelny tikrai matėt, kai Fosteris numojavo Elvarą ir pasiėmė Amadą ant savęs dengti, ar tai yra kažkas, ką išmoko iš Igno Brazdeikio? Tikrai ne. Toks būna tos vadinamos scramble situacijos ir žaidėjai kartais tą kas ką dengia, turi atsirinkti labai greitai, nėra palauk, tokiam lygi nėra palauk ir turim reaguoti greit, kartais gal žaidėjai ir prisėma tai asmeniškai, gal jam įmeteis, nori atsakyti tuo pat pačiu, čia jau palikim žaidėjai, kartais mes tą žalią šviesą duodam. Antroje... Tik aišku, nesinori per daug laisvės tos gynyboje. Gynyboje norisi drausmės, polime gal tos daugiau laisvės. Antrojoje rungtynių pusėje jums prie kojų nukrito Jeffrey Tayloras ir atrodo kažką piktai leptelėjo, nubėgęs jum. Ar... Ne, aš ne jam sakiau, aš pasakiau teisėjam, kad yra mano nuomonė galbūt buvo flopinimas ir Jeffui tai nepatiko. Tai čia normalus rungtynių epizodas, tų epizodų būna N. Mes treneriai tikrai žaidėjų nekalbinam, mes pasakom teisėjam, kad kažkur gal atkreipkit dėmesį, gal judantį užtvarą, gal kažkur vaidybą, tai čia jau yra mūsų darbas ir tiek, nieko daugiau. Nu ką, galima apsiriboti labai trumpai, pasveikinti varžovus su gera pergale. Mes žaidėm
tik tai dalį rungtynių turbūt taip, kaip norėtų sužaisti pirmą dalį. O antrą dalį jie perėmė iniciatyvą ir pagrindinis statistinis rodiklis, kuris bado akis, tai 21 atkovotas kamuolys ir 23 taškai pelnyti prieš mūsų 5 po antro šansų. Tai daugiau ir nesiplėsiu tam. Treneri, iš pradžių Markasas Fosteris buvo gerai atkertamas nuo kamulio, bet vėliau įsismagino. Koks buvo planas jį stabdant ir kas nepavyko? Tai jisai geras žaidėjas ir bandėm atkertinėti, tą darė Arnas Beruška ir turėjo kiti, bet tiesiog prie tam tikrų gynybų, sakysim, mažos klaidelės. Tai neišėjom prie užtvaros, per giliai buvom, nepadėjom, leidom tritaškį mest, tai pasikeitė, leidom jiem vėl tritaškį mest, nes kaip pamiršė, ką mes dengiam, tai leidom į stiprą pusę dar ten kažkur tai. Taip ir susideda, žinot, nėra vieno tokio, visos rungtynės ir visi tie dalykai ir skirtumas susideda iš mažų dalykų, detalių, ar ne, kurias arba tu padarai, arba tu nepadarai. Tai vat daug buvo to, ko nepadarėm. Šiaip gynyboje aš nesu patenkintas visiškai šiandien, kaip sužaidėm. Mes nieko nesustabdėm. Pradžioj lyg tai atrodė gerai, bet paskiau kažkaip tai tie žaidėjai, kurie kyla nuo suolo, turėtų geriau įsijungti. Grasėjau pirmiausia, įsijungti žaidimą pirmiausia gynybiniai pusėj. Kiek šiandien Amadui ir Jeffrey pritruko pagalbos iš komandos draugų? Nu, aš negaliu pamatuoti, jie daug energijos, jie yra, ko gero, geriausiai mūsų žaidėjai, natūralu, kad daug kas sukasi apie juos. Bet žinote, čia tos pagalbos iš kitų, kiekvienas daro tai, ką turi daryti. Buvo pradžioje visus pataikė metimus, viskas gražiai atrodė, paskui pradėjom nepataikyti ir geras progas, sakysim, nepataikė, o varžovas įmeta irgi iš tokių pačių progų, va ir buvo tas pabėgimas. Bet aš sakau, kad trečią kėlinį irgi atėjom, pradėjom antrą pusę labai vangiai kažkaip. Jeigu aš teisingai atsimenu, mes įsileidžiam, nesubauduojam, pradedam antrą pusę ir Fridriksonas įeina į baudos aikštelę, tai dar gerai, kad mes subauduojam neįmetaisi. Nu, negali tai būti. O tos pagalbos, tai, nu, kaip ir gerų, ir blogų, sakysim, Džepas padarė daug gerų, bet Radzevičius, sakysim, pirmoji pusė 5 nusėmė kamulius polime. Tai čia nėra kas slėptai. Ir jisai tą žinojo, ir jisai tą supranta, kad jis šito nepadarė, kaip ir kiti yra. Akivaizdu, kad šiandien po krepšį turėt problemų, kiek sunku verstis su vienu tikru centru ir kiek komandai turėtų duoti Gerai Grantas? Nu, matysim, turbūt dabar labiau aiškiautas, aš negaliu sakyti, aiškiau mūsų sprendimą, sakysim, bet čia ne tik tai centrai, matot, Rytas komanda, kuri meta daug tritaškių metimų, tai reiškia daug ilgų tų atšokimų, tai visi turi dalyvauti, ne tik tai centrai. Atsitvėrimas ne tik tai ūgis padeda, sakysim, atletiškumas padeda, bet tai yra koncentracija ir yra fiziškumas. Tų kamuolių buvo koks, galbūt keletas, bet tas indikuoja, kad reiškia Ryto žaidėjai, jie laimėjo tas 50-50 dvikovas. Tai indikuoja ko tavo, kas laimės, šiek tiek indikacija yra. Kitas dalykas, tas dėlė galbūt neblogai taip visai žaidė. Regimantas Miniotas turbūt išėjo pradžioje taip kažkaip taip klaidžiojo, paskui liktai ir nieko, bet ne toj kokybė. Tai tikimės, kad Žerai jisai mums pagelbės su tuo savo tiek polime, tiek gynybų. Bet sakau, čia visų darbas yra, čia negali suversti vien didelių. 21 kamuolys, kada buvo akcentuojama, pabrėžiama, rodoma, dirbama, treniruotėse iki tom pasiruošime, kad Rytas yra šiaip geriausia, kad jie vidurkis 12 kamuolių, dabar pasiėmė beveik 2. Nu, tai apie ką mes kalbame. Ir tai dar mes turėjom kažkokį tai šansą, sakysim, galę ten jau. Kada preliminariai planuojamas Gerai debiutas? Pamatysim, jūs labai norite į priekį užbėgti. Nemačiau žmogaus aikštelėje, jisai sportuoja, pasportuosim ir žiūrėsim.
kažkiek po truputį dozuosim. Mums reikia, kad jis kuo greičiau. Tikimės, sako, kad jisai formino. Taip, taip nebus, kad jisai iš karto šoks ir 20 minučių. Bet bandysim. Nepaslaptis, kad komanda nuo kito sezono žais Vilniuje, bet pasitinkama šitom skanduotėm, kad sostiniai Vilkas tik vienas. Kaip jūs reaguojat į šitą tokią augančią priešpriešą tarp Ryto ir Wolves? Kaip aš reaguoju, aš tiesą sakant negirdėjau, nesiklausau skanduočių, turiu ką veikti, turiu šiek tiek darbelio čia, kai būnu rungtynėse. Tai stengiuosi koncentruotis į aikštelę, o na, yra natūralus dalykas, dvi komandos vienam mieste. Tas jeigu veža, tas palaikymas, nu, sporte, tai turi būti toks. Kažkada buvo, senai, kažkada buvo Žalgiris atletas, ar ne, kažkiek tai. Tai natūralu, kad tas bus svarbiausia, kad ta priešpriešą neišauktų į kažkokius tai, nu, tokius, sakysim, necivilizuotus veiksmus. O matysim. Mes, nors ambicijos labai didelės, ir mes norim, ir neslėpsiu, ir viskas daroma, taip. Ir vėlgi, aš neieškau kažkokio tai pasiteisimo, supraskite. Sakau, prisėmau visą atsakomybę, bet vis dėlto yra šita komanda auganti, pirmi metai. Tai rytas, kaip be būtų, yra kažkokios tai tradicijos, yra ten bazė, tai nu bus. Bet tiesiai šviesiai sakom, turbūt vadovybė sako, taip mes norim būti didelis klubas ir taip toliau, kaip ten bus, matysim. Paminėjote apie tą augančią organizaciją, jūs turėjote jau kažkiek laiko susipažinti su tuo, kas verda dabar klube. Kokį įspūdį palieka visa Wolves organizacija, virtuvė, kaip yra organizuojamas? Labai gerą įspūdį, tikrai profesionaliai viskas suteikta, malonu dirbti. Tai reikia įgyvendinti viską ir laimėti kuo daugiau rungtynių ir pasiekti užsibrėžtus tikslus. Aš linkėčiau, kad aš nežinau, tiesą pasakius, kaip kituose klubuose, gal geriau yra, nu, turbūt Žalgiris savo lygo, bet linkėčiau kitiems, kad vėlgi taip negaliu pasakyti, linkėčiau, kad tokia organizacija ir toks rūpinimas būtų visų. Tikrai nuo to tik tai lygis pakiltų ir visos lygos. Su jūsų ateimu į trenerio postą Eigirdas Žukauskas, pastebėjo, dažniau atakuoja iš trijų taškų linijos po driblingo, per rankas. Tą matėme ir šiandien, ar tai yra kažkas, ką skatinate daryti jūs? O kaip jis anksčiau atakuodavo? Jis anksčiau atakuodavo daugiau iš statikos, kiek pastebėdavo. Iš statikos daugiau? Nu, aš netkreipiau dėmesio, bet geras klausimas. Nu, geresnių, kaip pasakyti, aš drąsinu, aš nesakau nemesti, visada laisvas tu turi atakuoti. Eigirdas turi gerą ranką. Tik manau, pirmoji pusėje tokio buvo jis truputį skubotai, ten ėjo per tas rankas, metimai tokie skuboti, todėl jisai gal neįmetė, tai aš tik tiesiog atkreipiau dėmesį, kad tu gali ir pasišokdinti ir sužaist kažkaip tai kitaip, nes į tave ateina gynėjas, tiesiog paskaityti geriau tą situaciją. Tai va, kad jisai mes gali, tai žinom. Tai daug ką norisi, bet tam reikia laiko, sakysim, kitus įgūdžius kažkokius išugdyti arba pridėti. Dabar neturim to.